raudoniems saulėlydžiams begęstant, baltų rožių sidabrinės akys žiūri į mane pro langą. Ir nuskyniau vieną baltą rožę ir glaudžiau prie žiedo karštą kaktą. Motin mano, ar ne tavo rankos, baltos, meilios, kvapios ir švelnutės, taip mane meilingai glamonėja? Ar ne tavo tai rankelės brangios? Ašaroms apsirasoja žiedas, o pro langą sidabrinės akys žiūri vis, ir jų kvapo bangos audžia seną aukso sapną. Viršų mano galvos gieda ir čiulba paukšteliai. Toli antrame tvenkinio krante kalena gandras, ties mano kojomis mėlynuoja dangaus ašarėlių giria, stebėdama savo atvaizdį tvenkinio veidrodyje. Kažkoks saldus, tarsi medaus kvapas kutena man nosį, bet nepaisiau nieko ir vis tik suvu kuo uoliausiai. Man taip saldu, linksma mąstant, kaip nudžiugs mamati šį mano darbelį pamačius. Ir didžiuodamasi žiūriu į šį veikalą. Iš tikrųjų menka ir ydinga, bet mano akise labai gražų. O paskui atsimenu mamatės norą, kad man čia sėdint tik geros mintys ateitų į galvą ir mąstau, kad juk negali būti minčių geresnių už tą, kaip pateikti džiaugsmo savo mamatį. Esu, mamotė. Ir visi savo fotelėje sėdėjai. Ką ten dirbai? Na, einam, pažiūrėsim, ar mūsų rožės jau nepražydo. Ten, ant aukšto tvenkinio kranto, buvo maža dirvelė, pilna jaunų rožių kerelių, pačios mamatės neseniai padegtų. Ant visų baltavo gražūs, dideli žiedai. Žinai, Rūta, tas kvapas tai rožių kalba. Ir ta kalba jas pasaka mums apie tokias drožybas, kokių žmonių akis dar niekada nėra regėję. Ir apie tokius garsus, kokių žmonių ausis niekada nėra išgirdusios. Ir apie tokią meilę, kokių žmonių širdis niekada nėra patyrusi. Mamatė, o mano širdis yra labai laiminga, juk taip visur gražu, taip puikiai žydi tos rožės. Nuostabu, kaip žmogus reikalauja išlieti savo sielą. Niekados niekam neišlieji savo sielos. Drovu man rodyti savo skausmus, drovu kalbėti apie tai, kas šventa ir brangu, sudėta pačiame mano sielos dugne. Taip drovu būtų rodyti savo kūno žaizdas, kaip kad daro elgetos per atlaidus. Tiesa, kartais atidarau savo sielą vaikams ir paskui tas susigrimbu, kad jie dar negali viso ko suprasti. Bet vaikai tai juk aš pati. Tačiau kartais užeina didelis noras užkrauti nors mažą dalelę to, kas ten sieloje prisirinko. Tuomet imu plunksną ir rašau tuos lapelius. Tai pasikalbėjimas su savimi.
Mėgstu vaikščioti po kapines. Niekur kitur tokia gili ramybė nevaldo mano sielos kaip čia, toje ašarų vietoje. Taip įvaizdžiai stovi čia prieš akis nepastovumas visų žemės daiktų. Tas amžinasis faktas, kad viskas tik yros formos ir nykstantieji šešėliai. Kaipgi kvaila ir juokinga iš visų, jeigu kibtis į yros formas ir nykstančius šešėlius. Kaip kvaila ir juokinga dėti savo širdį į tai, kas turi savyje mirties grūdą, gaudyti nykstančius šešėlius. Sukultos viltys, sugriauti sumanimai, neištarti žodžiai, neišgertos taurės, neišdainuotos dainos, puvėsiai, dulkės, pelenai. Ir kiekviena tų dulkių sauja po kiekvienu kauburėliu. Visas pasaulis pats savyje, vienintelis, kokio nebuvo ir nebus. O viršum jų žydi ir kvepia gėlės, paukšteliai čirena ir siaučia. Senos pušys, lyg rūpestingos auklės sergėdamos tuos, kurie miega jų unksmėje, o šiems lopšia dainą. Gėlės, paukščiai, pušys, kurie šiandien yra, o rytoj nebebus. Ir aš, čia vaikščiojanti ir apie visą tai mąstanti, taip pat rytoj nebebūsiu. Jau ruduo, šlapias, purvinas, pilkas, lietus barškina į rūtes, vėjas daužo langines ir kaukia kamine, padangėse kabo storos debesų drobulės. Mama, kaip paukštelių nebėra, taip visur tylu ir tuščia. Visako gaila, vaikeli, visako. Žinai, mamate, mes su broliais dažnai sėdime sutupę prie tavęs į krūvelę, kaip paukšteliai lizdelėje. Taip, kaip paukšteliai, kaip gražu. Bet paukšteliai išskrenda ir lizdelis lieka tuščias. O kur mes skrisime, mamate? Kas kam? Kas mokytis, kas darbuotis? Mamate, betgi mes ir vėl parlėksime. Tai bent jau nebegyvensime kaip dabar, vaikeli. Tuščias ir liūdnas liks lizdelis, tik mudu du su tėveliu. Liksime čia senu paukščiu ir kuomet nors parlėkę neberasite nemudu. O gal rudens viesulas, kurie juodą naktį sugrius ir patį lizdelį? Norėčiau kartais sustabdyti tą beširdį laiką, vaikeli, kad ilgiau būtumėm tokiais mažais paukšteliais ir ilgiau galėčiau jūs laikyti kartu. Ar nenori, mamate, kad mes užaugtume? Žinoma, kad noriu. Noriu, nenoriu. Būsite tie patys, bet ne tokie pat. Ir mylimos jūsų akelės, kurias dabar bučiuoju, bus tos pačios, bet nebe taip žiūrėsi jūsų šilkiniai plaukeliai, nebe taip minkštai raitysis mano pirštelėse. Mamate, o kodėl sakai, kad kada nors sugrįžę nei tavęs, nei tėvelio neberasime? Nes seni paukšteliai išlieka ten, iš kur niekas nebegrįžta. Į tėvų dausas. Taip yra, vaikelė. Ak, bet esti ir kitaip. Ir praėjo viskas, ir prabėgo. Praėjai ir tu, o motin mano, į dausas išlėkusi iš lizdo, bet pirmiau dar išlėkė paukšteliai, o lizdelį viesulas sudraskė. Dabar vis jūs vėl drauge, lizdelį susukę tenkami jau nieks neirsta, girdėjau motiną harmoniją stebuklinga, kurios sugauti čia stengiais iškreiptą toną, ir grožį jau matai už viską čia gražesnį, už Alpių ežerus, už veikalus artistų, kurių čianai neteko tau regėti. O aš
lizdelio mūsų paukštis paskutinis, pats vienas čia palikęs taip ilgai, skrendu pas jūs, mamatė, vis artyn, artyn. Netrukus sunkus plyš lėlutės kūno vyščiai. Siela, drugys auksinis, nulėks pas jūs į lizdą. Tikiu, vėl kada nors paklostys mano veidą, rankelės tau švelnios, kvapios kaip tos rožės, ir tavo liūdnos akys man šypteres laimingai. Prie rankų tų brangių, pripuolus ilgioms lūpoms, kaip Tomas viešpatė žaizdas, kaip palydėjo, sušuksiu laimės kesdama. Mamate mano!